Dabar pradėsime procedūrų dalį. Pirmasis mūsų modelis Rasa. Marta rekomenduoja atlikti stipriai liftinguojančią procedūrą. Tai paprašysiu dabar Martos pakomentuoti būtent, ką rinksime šiai procedūrai. Marta, can you comment what... Okay, we were discussing, of course, during the break time. And we agreed that this skin has a problem with irritation. She can be easily red, right? So I would like to have the result of calming, like a calming effect, and also lifting. We will do like a little bit of shape here and a little bit of lifting here. Kaip ir Marta aptarė su pačiu modeliu prieš procedūrą, kad jinai turi odą, kuri greitai sudirgsta, greitai rausta. Dėl to norime kartu, kad po procedūros efektas būtų odos nuraminimo, kad nebūtų raudona, užsiplieskusi, bet gražiai nurimusi. Ir taip pat norime stipresnio efekto formuojant veido ovalą, liftingo būtent šiose vietose ir taip pat skruostų liftingo. Iš priemonių naudosime ferulinę rūgštį, Ferula Classic Peel. Taip pat naudosime Lifting Effect Gel, liftinguojantį gelį, Lifting Effect Gel Additive. Taip pat naudosime Oxysis Mist ir Cepil Delivery Serum. So we will spread the mist. Yeah, because I don't understand exactly what you are saying. I just told all the ingredients. Ir visą eigą tuoj pat pamatysite atliekamą. Ir tada dar norėjau paklausti, galbūt kažkas nori padaryti procedūrą, išmėginti pats atlikti sesdermo procedūrą. Kadangi Rasa šiuo metu makiažo neturi, oda tiesiog nuvaloma sensysės liposominių valiklių, kuris yra pripylas prieš visus rūgštinius pilingus. Taip pat Marta komentuoja, kad būtent prie šių pilingų nerekomenduojama naudoti degreasing solution. Tai yra nuriebalintojas ir jo nenaudojama prieš liposominius pilingus. Užtenka naudoti būtent sensysės liposomal cleanser, nes jis turi liposomas ir būtent labai puikiai paruošia odą visiems pilingams ir ypač liposominiams pilingams. Marta rekomenduoja naudoti būtent šiame žingsnėje prieš pilingą Oxysis Mistą, tačiau šiuo metu mes jo neturime, tai iš karto tepsime rūgštį. Ferulac Classic Peel. Pradedame nuo kaklo ir tepame aukštyn. Marta, and why in this case Oxysis is nice because choice? It's really stimulating. It's like this oxygen gives us better results. Ir Marta sako, kad būtent Oxysis Mistas tiktų ypatingai iš tų atvejų, nes jisai stipriai stimuliuoja ir duoda labai gražų efektą. The booster to the treatment. Jis toks tarsi yra boosteris visos sistemos. Ir būtent labai, ir taip pat stengiamės orientuotis ties lūpų kampučiais, kur būtent jie yra pasvirę žemyn, kad jie pakiltų aukštyn liftingą, išgautumėm toj vietoj. Toj vietoj išgautumėm liftingą. Pakankamai aitrus kvapas yra lakus ferulo rūgšties, dėl to galima kvėpuoti per burną ir truputį pavėdinti vėduoklį. Taip pat Marta komentuoja, kad galima, kad pilingą galima tepti arčiau akių, arčiau raukšlelių ties akimis. Ir atliksime 4 sluoksnius vieną po kito. And we will just do the layer, then we will spread with this tonic summit mist.
then we will do the layer spread with vitamin C mist, and then we will do the layer and tranexamic mist again. Okay, mm-hmm. So this is first layer, and now we need tranexamic yes. mist. Okay. Ir dabar mes atliksime tokią tvarką pilingą. Pirmiausiai, užtepėme Ferula Classic pirmą sluoksnį pilingo. Antras sluoksnis bus Tranexamic mistas, kuris yra target sistemoje. Tai yra target visos nanopil sistemos antras žingsnis. Joje yra Tranexamo rūkštis, kuri veikia stipriai prieš uždegimiškai. Pats, jeigu organizuoji pakuotėjai Target Nano Peel, mistas yra purškiamas. Tai mes jį tiesiog turėtumėm supurkšti ir sumasažuoti. Bet šiuo metu naudojame būtent šitą mini treatment pakuotę ir joje yra buteliukas, todėl sutepsime šepetėliu. In my opinion, when we talk about young skin, the most important is shape here. And shape of the cheek. So that's why I'm trying to open the angle and give this lifting substances. And also ferulic acid has also this lifting properties. So it mm-hmm. will be very nice for our model mm. today. Marta sako, kad ferulo rūgštis suteikia stiprų liftinguojantį efektą ir taip pat jinai papildomai dar daro tokį lengvą pakeliamą į masažą, eina būtent žandikaulio liniją ir formuoja ją aukštyn, taip pat pakelia skruostus aukštyn, nes Marta sako, kad kai kalbame apie jauną odą, jauną žmogų, visų pirmiausia svarbi būtent šita žandikaulio linija ir skruostai, kad tai būtų liftinguota oda tokia pakelta į viršų. And we can observe this white mask, right? So don't be scared because it's not the frosting effect. It was what I was telling at the beginning. It's for the beginners. Taip pat Marta sako, kad jau galime matyti balkšvą kaukę susidariusią, nežinau, ar gerai matosi ekrane, bet irgi reikėtų neįsigasti jos, jinai yra tiesiog kristalizacija rūkšties, bet tai nėra frostingas. Okay, so we can apply, we can spread the, this tranexamic mist. Okay. Antras sluoksnis Tranexamo rūgšties mistas. Ir Marta sako, tai tikrai yra labai delikati oda, kuri greitai dirgsta, kraujagyslės paviršiuje, jinai greitai rausta. Ir kaip matome, puikiausiai reaguoja, jokio paraudimo labai gražiai reaguoja. Truputį galima palaukti, kol mistos sluoksnis susiskverb žemyn, nudžius. Padaryti tarpą tarp sluoksnių. Galime atlikti švelnų masažą. Ir tepame trečią sluoksnį, tai yra Ferula Classic Peel pilingas. Rasa, kokie pojūčiai, ar jaučiate perštėjimą? Ne, tikrai ne peršti, kvapas, bet kvapas tai trumpam, bet stiprus.
Būtent jeigu oda būtų kartu, norėtumėm labai stipraus ir liftingo, bet kartu jinai būtų ir pavargusi, būtent tokia neturinti gyvybės savy, būtų labai gerai atlikti tarpose tarp procedūrų ir LED terapiją. Ir aš paklausiau Martos, ką rekomenduotų būtent tokio tipo odai namų priežiūrai. Marta rekomendavo Hydraderm TRX kremą, būtent kuris irgi savo sudėtyje turi tranexamo rūgšties kurkumino stipriam prieš uždegiminiam veikimui. Taip pat tai galėtų būti DSS linijos DSS Lifting Cream kremas, kuris būtent yra su dimetilamino etanoliu stipriam liftingui. Do we need to cover eyes with the patches? It depends how you prefer, because you can't hide like this. It depends on your hair. Ketvirtas sluoksnis purškiamas CeVIT mistas, CeVIT nano mistas. Tai dabar pakartosiu, prieš tai turėjome Ferulac Classic sluoksnį, tuomet antras sluoksnis buvo iš Target sistemos antras mistas su tranexamo rūgštimi, tuomet turėjome Ferulo Classic taip pat dar vieną sluoksnį pilingo ir ketvirtas sluoksnis yra CeVIT mistas. Ir taip pat atliekame labai švelnų masažą. Masažas dėl to turi būti švelnus, nes sudėtyje visų šitų priemonių yra liposomos. Ir kadangi jos yra riebalinės, delikačios, turime švelniai masažuoti, kad nepažeisti jų. Ir ant viršaus bus tepamas dar vienas Ferulac Classic pilingos sluoksnis. Marta sako, kalbėjo su Rasa prieš procedūrą ir jinai minėjo, kad gali reakcija jos veidų būti labai stipri. Tai yra veidas stipriai užkaisti, užrausti. Tai dėl to dabar norėjome parodyti, kaip gražiai viskas. Sama. Dabar dar sėki tepame Target sistemos antrą mistą tranexamo rūgšties. Tai yra, jeigu pakartoti iš naujo, tai buvo Ferulac Classic pilingas, tuomet tranexamo rūgšties mistas, tuomet vėlgi Ferulac Classic pilingas, CeVIT mistas, Ferulac Classic pilingas ir tranexamo mistas antras žingsnis. Marta, is it possible to leave this kind of sandwich? Yes. Yes, I think it will be perfect, but I would like to remove it because I want to have this gel, lifting gel, has the better absorption. So that one. But in general, yeah. Mm-hmm. We could, for example, cover it with retinol and go home. It will be perfect. Mm-hmm. Ir Marta sako, kad tokią kombinaciją netgi būtų galima palikti. Tai yra išleisti klientą į namus, su tokia kombinacija taip pat galima. Bet šiuo atveju, kadangi norim išgauti stipresnį liftingo efektą, mes viską pašalinsime, nuplausime vandeniu ir naudosime lifting effect gel priedą. Bet čia būtų galima ją palikti ir procedūrą užbaigti retinolio kremu ir išleisti klientą namo 10 valandų. Tokias procedūras būtų galima atlikti, jeigu su retinoliu ir nenuplaunant, kas 3 savaites būtų galima daryti procedūrą, kursą procedūrų, retinolį parinkti pagal odos problemą. Tai jeigu norime, galime pasirinkti DNA Recovery Peel kremą,
kur yra retinolis lengvesnės formos, kuris neduos tiek daug nusisluoksnevimo. Galime pasirinkti trys retisės retinolį 1% arba retisės tai yellow pill retinolį, jeigu norime stipresnio nusluoksnevimo, stipresnio atsinaujinimo. Jeigu nenorime stipriaus regeneracijos su eksfoliacija, tuomet galime atlikti tik tokią būtent procedūrą, kaip šiandien, be retinolio ir pašalinti visus pilingus. Ir tuomet procedūrą būtų galima atlikti kas 2 savaites. And also we can observe the how unified color we have now. Mm. So this lesion which was more red is now almost the same like other part of the face. Ir Marta sako, kad dabar galime matyti, kaip netgi procedūros metu jau dabar su vienodi odos tonas, tai yra skruostų sritis, kuri buvo šiek tiek paraudusi prieš procedūrą, dabar praktiškai yra visiškai susivienodinus su kitom sritimu. Dabar viską pašaliname drėgnais vatos tamponėliais. It's visible, actually. Yeah. You have to say to them. Yeah. Aiškiai matosi, ta prasme, pokyčiai, tarkim, pradėjus ir pabaigoje procedūros, aiškiai matosi, nes oda susivienodina spalva visiškai ir tokia matinė pasidarė, atrodo labai sveikai. It's nice because there is no blood visible, because before they were a little bit wider, and now it's like... Jo, kapiliarai susitraukė. Yeah, Pašalinom viską vandeniu ir dabar ant švarios odos tepame lifting effect gel additive priedą. Kurios sudėtyje turime 13,5% pieno rūgšties ir 10% dimetilamino etanolio. Tai taip pat gauname odos drėkinimą ir liftingą. Ir Marta irgi rekomendavo, kuo labiau judesius visus daryti iš apačios į viršų, kuo daugiau liftinguojančių judesių. Šį liftinguojantį gelį, mes jį paliksime, nebepašalinsime nuo odos ir procedūrą užbaigsime Filderma Ring Filling Cream su 3 skirtingų dydžių hialurono augimo faktoriais profesionalios linijos kremu. Dar. Šituo atveju parinkome tuos komponentus, kas būtent ir buvo reikalinga oda ir matome puikų rezultatą. Tai su sesderma taip ir reikėtų dirbti, kad procedūros metu jūs turite žinot, ką kiekviena veiklioji medžiaga, ką daro ingredientai ir pat sukurti tą sumuštinio principo protokolą, kuris būtų idealus būtent tam atveju. Mūsų antras modelis Valentina. Valentinai atliksime procedūrą, kuri veiktų stipriai prieš uždegimiškai. Tik paprašysiu Martos pakomentuoti. Yes, here we have like a acute situation with this inflammatory like rosacea, inflammatory rosacea. So I think that we will change here. We will not do azelaic peel. We will start with ferulic just because it has very strong antioxidant properties. Then we will put argipil with, I think that we can try with this acne prone skin just to, you know, to give the antibacterial, anti-inflammatory results. Mm-hmm. Okay? So we will do the opposite. And also we can use this tranexamic acid and, for example, sea bit mist as well. Mm-hmm.
Mes turime situaciją tokios stipraus uždegiminio proceso, stiprios uždegiminės rožinės proceso. Ir šiuo atveju mes atliksime procedūrą su ferulo rūgštimi. Taip pat naudosime ferula klasik pilingą, nes jisai labai stipriai veikia prieš uždegimiškai, kad sumažinti patį uždegiminį procesą. Ant viršaus dėsime argipil pilingą, gelinės konsistencijos pilingą, kurios sudėtyje yra arginino prieno rūgšties alantoino šlapalo. Jį maišysime su akne prone milteliniu priedu, kad būtent irgi sumažinti uždegimą. But frankly speaking, actually you will see, because maybe we will see how the skin will react, right? So maybe we will only do, for example, like ferulic acid. I don't know. We will observe during the treatment. Mm-hmm. Because I don't know, you know, what I want to do is to act the most anti-inflammatory as possible. So if you will have a patient like this or client like this, you remember when I told you about the support from inside? So it will be very nice to give this omega-3 fatty acids to have anti-inflammatory result, and also this oligolite, because it has very strong antioxidant properties. Mm-hmm. So at least what we can do just to reduce the inflammation. Mm-hmm. So here what we are we have to focus on reducing inflammation. That's mm-hmm. our goal. Ir Marta komentuoja, kad pirminis mūsų tikslas būtent atlikti visą šitą procedūrą, ką jinai ir susakė, tai būtų ferulo rūgštį ar gipilį, bet mes taip pat stebėsime, kaip viskas vyks procedūros eigoje. Jeigu mes matysim, kad oda reaguoja per stipriai, nedėsime ar gipilį, galbūt paliksime tik ferula klasik, nes šitoks irgi išskirtinis atvejs negalima daryti vien dėl to, kad tai yra parodomoji procedūra, bet ją padaryti per stiprią neskirtą šitą odos tipui. Nes mūsų pagrindinis tikslas šiuo metu, būtent šitam atveju, yra sumažinti uždegimą, veikti prieš uždegimiškai ir labai stipriai prieš uždegimiškai. Ir tai yra ne tik išorinis veikimas, bet Marta vėlgi pamini visus vidinius papildus, ne tik tai išoriškai, bet ką turėtų naudoti ir iš vidaus. Tai jinai rekomendavo labai stiprius antioksidantus naudoti, būtent papildai tik tų, kuriuos jinai minėjo ir teorinėje dalyje oligolite. No, oligolite. Because of course you can choose different antioxidants, but this is the technology which is absorbed very quickly and have very good biodisponibility for our organs. So it gives us really strong anti-inflammatory result. Marta komentuoja, kad iš tikrųjų galima rinktis ir kitus antioksidantus, kurie yra rinkoje, bet būtent šitas kokteilis, šitas papildas, jos yra išbandytas ir viskas jame yra būtent tiksliai suderinta, kad mūsų organizmas labai greitai absorbuoja, greitai labai priima ir stipriai suveikia būtent. What was the question? Because we have to, you know, we have to be in a dialogue. Mm-hmm. So it was very strong painful. Ką jaučiat, Valentina? Jaučiat kažkokį graužimą, skausmą? She said she feel nothing bad. Dabar mes pasiruošėme odą, tai yra nuvalėme jas sensysias liposominių valiklių ir tepiama ferula klasik pilinga. Jo tepame jau antrą sluoksnį, nes oda labai greitai absorbavo, įmasažuoti netgi nereikėjo ir tepamas antras sluoksnis. Valentina paminėjo, kad nieko blogo nejaučia, jokio graužimo, niežėjimo nejaučia. Then I realized that this is me who was covering the tension. Ir tepame trečią sluoksnį ferula classic chemical peel. Ferula classic peel. Marta sako, ir tada žiūrėsime, ar galėsime tuomet daryti sekantį žingsnį, ar taip jau ir paliksime. Ką paskui daro? Pažiūrėsime.
But this so, is okay, so we will do like antibacterial effect here and vitamin C for regeneration, like collagen restoring, okay, and wound regeneration. Dabar dedamas ketvirtas sluoksnis, po trijų ferulax sluoksnių ketvirtas sluoksnis tepamas argipil pilingas, kuris sumaišomas su dviejais priedais – acne prone skin milteliniu priedu ir glowing powder milteliniu priedu. Maišomas argipil pilingas, kurios sudėtyje yra arginino pieno rūgšties. Tai būtent Marta paminėjo, kad šita kombinacija renkamasi dėl to, kad arginino rūgštis jinai padės užgydyti žaizdeles, kurios jau dabar yra susidarę dėl rožinės, jinai būtent labai tiks žaizdų gyjimui. Glowing powder milteliuose yra askorbo rūgšties, jinai taip pat regeneracijos procesą suskatins. Acne prone miltelinis priedas veiks stipriai antibakteriškai. 2 ml argipil pilingo su ketvirtadaliu miltelinio priedo, būtent tokie yra kamšteliai iš tikrųjų tose pakuotėse ir reikia naudoti ketvirtadalį miltelių. Vienų ir kitų. It won't be a perfect texture. Metaus kažkas kisto metu. But normally I can recommend to do a gentle massage, but not here. It's too much information. Yeah, because you know it's like it will be like brushing effect, so we don't want it. It's like very gentle. Ir Maybe even you can put it not like. Ir Marta komentuoja, kad konsistencija nebus tobula, milteliai neištirpsta, jie ir lieka tokie truputėlį lyg su abrazyvu, bet iš tikrųjų jinai rekomenduotų netgi atlikti švelnų masažą, bet tik ne šituo atveju, nes dabar mes turime stiprų uždegimą, netgi truputį žaizdelių, tai šiuo atveju tikrai ne, ir netgi tepti jinai nerekomenduoja šepetėlį braukt, bet švelniai priliesti, palikti patį pilingą, švelniai priliečiant. Na, kaip jaučiaties, Valentina? Padėjau, biškai primušti kaktą, bet labai švelniai. She has itching on forehead. Oh, okay. Ir Valentina irgi komentuoja, kad jaučia dabar jau truputėlį lengvą dilgčiojimą, bet tik tai kaktos srityje. Tai Marta nuramino, nes netruputį bijojo dėl jos va būtent čia esančių tų žaizdelių, bet sako, jeigu kakta, viskas gerai, nes ten buvo tokia švelni eksfoliacija matėsi prieš procedūrą. Ir Marta sako, kad dabar lauksime 2 minutes, tik tai 2 minutes laikysime ir viską pašalinsime. Jeigu aišku... Taip, dar argi pilite. Prašau, o laikas pagal paciento būklę? The time depends on the patient. Condition of this one. Tikrai taip, iš tikrųjų, laikas labai priklauso nuo atvejo. It's not proper structure of the skin cells here, right? It's not the... normal barrier, so that's why I want to be very careful just to wait 2 minutes, but if the skin condition is better, you can wait like even 10 minutes like this. Ir Marta komentuoja, kad tikrai viskas priklauso nuo individualaus atveju. Šiuo atveju mes netgi neturime normalaus odos barjeros, sveikos lastelės. Tai tikrai paliekame tik 2 minutes. Jeigu odos būklė būtų sveikesnė, tai yra normalus barjeras apsauginis, galima būtų 10 minučių laikyti.
now we will put Factor G mask. We will use it for skin reparation because it contains growth factors. Yeah, so we want to do like this. Ir dabar pašalinę pilingą uždėsime Factor G nano mask kaukę. Jinai bus skirta būtent sumažinti, suskatinti gyjimą. Ji bus skirta suskatinti gyjimą odos. And if we will have, for example, we will invite the patient for the next session and this inflammatory lesions will be better, we can think about combining RG peel with mandelac tea. Yeah, to try to improve the color. And accelerate regeneration of the skin. Ir sako, sekantį kartą, jeigu atėjus būtent šitam atveju matytumėm, kad iš tikrųjų geresnė būklė odos, mes galėtume naudoti tą protokolą, kur teoriniai daly Marta minėjo su argipiliu ir mandelaktai pilingu. Būtent sumažinti tuos tokias rausvas, violetinės dėmelės, jau gyjančias žaizdėlės. Tai šitas atvejs būtent labai tiktų. In general, my goal is to diminish the lesions of inflammation. And if you can see on the picture, it's a little bit better, right? It's less red. And this is our goal here. So we have to reduce this inflammation. All the substances for reducing inflammation. Marta dar sėkiai paminė, kad šituo atveju jos pagrindinis tikslas yra sumažinti uždegimą, sumažinti būtent tas vietas, kur labai stiprus uždegimas, kur yra žaizdelis. Tai sumažinti uždegimą juose ir visi preparatai, kas buvo naudojama, skirti irgi uždegimo mažinimui. Tai tiek ir Factor G kaukė, jinai dar sudėti turi ne tik augimo faktorių, bet ir antioksidantų, taip pat mažinsim uždegimą, taip pat ir veikdami kaukę. We have time, we can put tranexamic acid as well here, I think. Before yeah, because you need the scissors. Įterpėme dar vieną žingsnį, tranexamo mistą irgi iš target sistemos, kuris antras žingsnis yra tranexamo mistas. Dar prieš kaukę sutepsime būtent šitą pilingą. Ir taip pat Marta rekomendavo Valentinai namuose naudoti Hydraderm TRX gelinį kremą, kuris yra su tranexamo rūgštimi ciberžolė. Jisai taip pat mažins uždegimą. Taip pat dar rekomenduoju, galima būtų naudoti Natuvalia Broken Capillars ampoles. Jos yra profesionalioje linijoje, tačiau būtų galima skirti į namus. Natuvalia Broken Capillars. We can try to, if you have it, we can try to put it before the cream, after finishing this procedure. Okay. Šios ampolės būtų. Sudėtis 5% azelaglicino, 1% niacinamido ir saldymedžio ekstraktas. Kaip ir minėjau, kas 2 savaites būtų galima, bet kaip ir pirmai minėjau, Marta, jeigu sekantį kartą matysime jau odą apgiusę, būtų galima daryti procedūrą su argipiliu ir mandelaktai pilingu, būtent tų žaizdelių visų pagerinimų. This situation, it cannot look like this is the local problem, local disease.
It's like you have to, if you use very strong antioxidants and it will help from inside, you will have better results on your skin. But if you will not do anything from inside, you will have to, you will like, how to say that? You will not treat, you will only improve the skin condition, but it will not pass by. Mm-hmm. So we have to work from inside. This is here, this is very important to go for this Mediterranean diet. So this is very important because we were talking during the break and she told me that she hates fish, for example. Okay, Marta, I will translate. Yes. Buvo klausimas, kaip kiek procedūrų kursas turėtų būti. Tai vėlgi Marta sako, nu, neina pasakyti, tai gali būti 6, tai gali būti 12 procedūrų. Netgi pradžioje Marta minėjo, kad sudaro beauty planą, galbūt pusmečiu netgi į priekį. Tai čia priklausėtų, kaip matytume mes gerėjimą odos. Ir jis sako, tikrai, jeigu mes veiksim tik iš išorės, tai bus odos būklės pagerinimas, bet tai nebus gydymas ir visiškas problemos sutvarkymas. Dėl to jis tikrai rekomenduoja ir iš vidaus tvarkyti. Tai yra ir papildai turėtų būti ir viduržemio jūros dieta turėtų būti, ką jinai labai rekomenduoju ypatingai Valentinai, nes jai ypač trūksta omega 3 riebių rūgščių. Ir dar irgi jos kalbėjo prieš tai per pertraukėlę, tai juokės, nes Valentina sako, aš nekenčiu žuvies ir jūros gėrybių. So in that case, if you, it's sometimes you have to just discuss it. So in that case, when she doesn't want to eat fish, maybe it will be nice to go with this omega-3 fatty acids, right? But you have to have good dose, like at least 500 milligrams. Sako, nu, jeigu tokiu atveju, tai bent jau tada tikrai papildus būtinai reikėtų naudoti, kokybiškų papildų, omega rūgščių ir bent 500 mikrogramų. No, miligrams. 500 milligrams. 500 miligramų turėtų būti riebių rūgščių. Dabar turime 15 minučių. Nuimame kaukę. Ten, kur oda sveika, labai gražus rezultatas yra. Uždegimas apsiriboja židinys. Ir atrodo truputį bliškesnis negu prieš. Ampulė? Taip, ir dabar sutepame natuvalę braukiant kapiliarus ampulę, kurios sudėtyje yra 5% zeloglicino, saldymedžio ekstrakto niacinamidų. Natuvalė braukiant kapiliarus. Ir procedūrą užbaigsime Hydraderm TRX kremu su traneksamo rūgštimi, ciberžolė ir butilį rezorcinoliu. Šis kremas originaliai skirtas, sesdermos tiesiog rekomenduojamas kaip odos šviesintojas, šviesinti pigmentacijai, tačiau šiuo atveju tikrai pagal sudėti labai Martas sakys būtų tinkamas malšinti ir uždegimui. Tai netai tokiai gali būti netai ir tikroji pigmentacija, bet irgi toks būtent kartu turinti uždegimą odą. Dabar užtepame ir įmasažuojame Hydraderm TRX kremą. Ačiū tada Rasa už pagalbą.